Ar jau žinai, ką veikti birželio 8 dieną? Ateik į vapalį! Ar jau žinai, ką veikti birželio 8 dieną? Ateik į vapalį! Ar jau žinai, ką veikti birželio 8 dieną? Ateik į vapalį! Sveika. Labą dieną, man pieno. Gerai. Ar jau žinai, ką veiksi birželio 8 dieną? Ateik į vapalį. Birželio 8 dieną, 2 valandą, prie Dauniškio ežero pakrantės, vasaros pradžia linksmai. Aš ten būsiu, o tu?